Giedrium Kuprevičiumi. Petras Vyšniauskas. Klaipėda yra galingas miestas ir bus dar galingesnis. Esu labai laimingas būdamas čia ir sutikau, kadangi pats čia mokiausi, esu sutikęs, ką tik dabar sutikau, kai kuriuos savo mokytojus, kurių aš negaliu niekaip pamiršti ir aš manau, kad jūs būsit malonus ir paklausit man. Aš ką tik prieš 2 sekundės sutikau savo pirmą mokytoją, Pranę Škirnerį. Ačiū. Dar vieną mokytoją. Aš manau, kad yra labai gera galimybė padėkoti kada nors žmonėms, kurie yra atidavę daug laiko ir energijos kažkokiems tai pirmenukams. Mokytojas Virgilijus Nemaliūnas. Ačiū. Kitas mano mokytojas, ponas Barakauskas Jurgis. Ačiū jums. Yra dar vienas amžinatilsį mano mokytojas Adomas Kužmarskis, kuris yra miręs, bet jisai matė ir girdimas. Ačiū jam irgi. Šios dienos muzika... Jo. Tai Giedriau pradėsiu.
Thank you.
Jonas Vyšniauskas. Ir Giedrius Kuprevičius prie Klaipėdos Kariliono varpų. Ačiū. Ačiū broniai Grubliauskai. Giedrius Kuprevičius, atsiprašau, pavyzdžiui. Giedrius Kiškrankas. Aš norėčiau Petro Vyšniauską patik pakviesti. Šampanas ir Alitos brendis. Ir puikus čekiškas.